mūsų dienų išvakarėse ir susirinkome iš Lietuvos bažnyčią, vienintelę tokią Lietuvoje. Žinau, kad kai kurie čia atėjome pirmą kartą. Tai yra proga priminti, kad šita bažnyčia yra votyvinė, tai yra 1514 metais įvyko svarbus didelis mūšis prie Oršos ir Konstantinas Ostrogiškis, kuris vadovavo tą mūšį ir jis buvo laimėtas, aišku, prieš Maskolius vyko tas mūšis, kaip ir dauguma 16 amžiaus mūšių. Jis pastato šią bažnyčią būtent kaip tokią padėką už šitą pergalę. Taigi visi dabar žinom ir mes apie kokią pergalę galvojam ir apie kokius Maskolius galvojam. Na ir aišku, kad šita bažnyčia iškart buvo sumanyta ir prie jos buvo įkurtas švento vienuolynas. Įvairios istorinės peripetijos buvo, kad jis keliavo iš rankų į rankas, bet šiaip jau tai yra dabar ir ilgus laikus buvo šventojo Zapato Kuncevičiaus, vadinkim taip, vienuolių bazilijonų vienuolynas. Jis čia ukrainiečių, dar taip paprasčiau sakytume, Ukrainos katalikų bažnyčios vienuolynas, unitai, vienuoliai, tas žodis unija reiškia, kad jie yra unijoje su šventuoju tėvu, su Vatikanu, su Roma. Ir kągi dabar šita bažnyčia yra tapusi na tokiu kaip ir simboliu visomis prasmėmis, tiek dar atstatymo dalykai, matom, kiek buvo suniokota sovietmečių, čia jau labai daug padaryta, palyginus taip, kaip jie atrodė 90-aisiais metais. Nu ir iki šiandien dabar tikrai pati čia buvau nesenai su savo studentais, jie čia buvo pirmą kartą, bet visai kitaip žiūrima, visai kitaip matoma, būtent kas tie graikų katalikai, kas tie ukrainiečiai ir kodėl mes čia atėjome, žiūrime ir kalbame. Tai va šiandieną mūsų akiratį praplės ir papasakos tiek apie šią vietą, tiek apskritai apie tokį platesnį vaizdą. Du žymus istorikai, istorikas ir meno istorikė, Darius Baronas ir Rūta Janonienė. Bet dar reikia prieš kviečiant pirmąjį pranešėją pasakyti, na, kad mūsų šito susitikimo tikslas yra finansinė parama, konkrečiai šiai vietai arba dar kitaip pasakius šioje vietoje dabar gyvenantiems, turbūt gyvenančioms, reiktų sakyti, karo pabėgėliams. Vienuolyno vienoje dalyje Kolumbo riteriai, tai toks katalikų vyrų sambūris, susitaręs, paprašęs Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo, įkūrė tokį na, pensionatą, kuriame gyvena apie 90 iš Ukrainos karo pabėgusių moterų ir vaikų daugiausia, ir Kolumbo riteriai rūpinasi jų taip pat ir maitinimu. Ir maždaug kiekvieną dieną reikia 500 eurų, norint pamaitinti tas 90 asmenų, šeimų, vaikų. Ten šildymas, komunaliniai dalykai čia jau Vilniaus arkivyskupija remia. Tai labai prašome būti dosnėmis ir išeinant tiek Kolumbo riteriai ten su aukų dėžutėmis, tiek yra sąskaitos, į kurias galima tą paramą pervesti. Na ir čia dar programos scenarijaus kūrėjai parašė, kad priminčiau, jog pasimtumėm šventajam arkangelui Mykolui paveikslėlį, kitoje pusėje yra malda, bet paėmiau jį prieš mišes ir ta malda mane truputį nuvylė, tokia kokia tai labai tokia kažkaip asmeninė, mano siela, o aišku, tai labai svarbu sielos išganimas, bet aš žinau tokia archaiška, sena šventam arkangelui Mykolui malda, kurią tikrai žinau dabar daug kas kalba ir jis sukasi socialiniuose tinkluose, tai ten antroji maldos dalis yra ne apie mano asmeninį išsigelbėjimą, bet jis skamba maždaug taip: o tu dangaus galybių kunigaikšti, kuris šėtona ir visas piktasias dvasias, kurios pasaulyje ir skliausteliuose prideda, ir Ukrainoje slankėje tykodamas praryti sielas, Dievo galybę nutrenki pragarą, amen. Tai vat aš tą maldą siūlyčiau kalbėti, negu tą, kur parašyta paveikslėlyje. O dabar kviečiu profesorių Darių Baroną
perskaityti pranešimą tema Ukrainos, Dovido ir Rusijos Galijoto kova, kada laukti atomazgos. Kad gavau progą, dėkoju organizatoriams pasidalinti savo mintimis ir šiokiamis tokiamis žemnėmis apie Ukrainą, kuri yra mūsų visų širdise. Toks sumanimas buvo ir toks pageidavimas pateikti apybraižą apie Ukrainą, apie Ukrainos istoriją, nes Lietuvoje mums tokia broliška tauta, kuri mums yra artima ir tiek istorinio likimo, tiek dabar išgyvenamo dramos akivaizdoje. Aš pagalvojau, kad galbūt verta tokį ilgesnį, nesusitelkti ties viena tema, gal pateikti, kurios mano požiūrį atrodo tokios svarbesnės nuo pačių seniausių laikų. Ir mano tiesiog temas, kurias paliesiu, galiu tiesiog anonsuoti, kad man atrodo svarbu yra pakalbėti apie Kijevo Rusią, apie Rusijos krikštą, kodėl Kijevas toks svarbus yra, kasgi tie stačiatikiai, kodėl žiūrime ukrainiečių stačiatikiai vienokie, rusų stačiatikiai yra visai kitokie. Ta norėčiau vesti mintį prie to, kad turėtumėm kažkaip iš Rusijos imperinio tokio dominavimo ištraukti Bizantijos paveldą, nes kad, kaip matome, Graikijos stačiatikiai, Ukrainos stačiatikiai gali būti visiškai draugiški katalikams, iš jų galime daug ko pasimokyti, iš jų dvasingumo tradicijos katalikai semėsi, pažiūrėkime, kaip ikonos mūsų džiugina visus katalikus ir pasižiūrėkime, kokie gali būti stabmeldžiai, kokie gali būti žudikai tie, kurie yra iškrypę iš tokio teisingo kelio. Taigi norėčiau sakyti, kad Bizantiją mes irgi turime stengtis lietuviai netapatinti vien tik tai su Rusija, nes matome tam tikrus akidangčius, kuriuos Rusija mums yra uždėjusi ir iš to reikia vaduotis, tam reikia pastangų. Kitas dalykas, aišku, kalbame apie iš kur ta Ukraina, dažnai žmonės klausia, iš kur tas pavadinimas. Tai čia yra įvairiausių tokių idėjų. Vienas paprastesnių yra LDK šaltiniuose, kas Lietuvos metriką vartote, skaitote, yra, bet man nuo seniausiai buvo žinomi tokie dalykai, kad tarkime, tai paribys, pakraštys. Tos, pavyzdžiui, pylis buvo minimo 16 amžiuje Lietuvos metrikoje, kurios gynė nuo maskolių mūsų bendrą valstybę, taip ir vadinosi, Ukrainoje Zamkijų, Paparibio, Taikanevas, Čerkasai, Kijevas, visos tos Paribio pylis buvo Ukraina. Tai, galima sakyti, atrodo toks pavadinimas, bet pagalvokime ir mūsų, kai mes sakome kraštas Ukraina, kraštas paribys ir mes sakome mūsų kraštas ir čia iš tikrųjų tam tikra teritorija. Ir tam tikras teritorijos akcentas taip pat šitame žodėje turi būti girdimas. Pirmą kartą Ukraina beje yra paminėta senokai. 1187 metais Haličio metraštė, toks pirmas žinomas paminėjimas 12 amžiaus pabaigoje. Bet pats tas kraštas, kas Kijevos sritis, dažniausiai būdavo vadinama Ruska zemlė. Ir čia vėlgi labai yra svarbu tos Rusios, aš norėčiau, čia kai kurie senesnės kartos istorikai rašyti Rusiją, su Rusija tą patindavo, naudodavo tos žodžius kaip sinonimus, tai yra didelė klaida, didelis neteisingumas. Ir Rusiją mes iš tikrųjų turėtumėm tapatinti su tuo plačiu rytų Europos regionu, kuriame driekiasi taip vadinamas kelias iš graikų, iš variagų į graikus. Tai yra, turime suprasti, kad buvo laikai, kai Rusijos nebuvo, buvo laikai, kai Baltarusijos nebuvo, kai Lietuvos nebuvo, bet žmonės ten gyveno. Ir tie, apie kurios laikus aš apeliuoju, tai yra koks 9-10 amžius, kai visa ta tokia slavų jau didžiąją dalimi apgyvendinta regionai, jį suaktyvino skandinavų aktyvumas, nes skandinavai, tai būtent tiek Švedijos gyventojai, tai ta aktyvioji dalis, kuri leisdavosi į tuos nuotykingus keliones per tas magistralinės upes, per Lovatę, Dnieprą, link Juodosios jūros, per Lovatę, kur Naugardas, įsivaizduojate, yra link Volgos, per Volgą link Kaspijos jūros, link arabų musulmonų žemė, kur ten buvo tie civilizacijos pagrindinės dirbtuvės, turto ir viso ko gero šaltiniai. Tai jie link ten veržiasi ir, aišku, tai organizuodami tokią tarptautinę magistralinę prekybą, kūrė pagrindus tai pačiai Rusijos valstybė atsirasti. O tie švedai, tai beje, aišku, ir vadinosi rusais. Ir dabar suomių kalba ruoci, tai yra švedai panašiai ir estiškai yra švedai vadinami. Tai čia nėra jokių abejonių. Tas seniai žinomas istorikams ginčas dėl normanų teorijos yra laimėtas normanistų pergalė
yra tapęs, kai jau niekas iš rimtų mokslininkų nebejoja, kad švedai, Normanų dinastija, tai buvo tokie pagrindiniai tų slavų organizatoriai, kurie ir sukūrė tą Rusijos valstybę. Kijevas yra tokiamis legendomis apipintas pats, nes nuo ko parėjo Rusijos žemė, tai daug yra aprašyta plačiai, vaizdingai būtųjų laikų pasakojime. Ir ten, aišku, yra ta legenda apie Riuriką, apie jo du brolius, kai slavų ir finougrų gentis pasakiusios, kad mūsų šalis yra labai turtinga, bet tvarkos joje nėra, ateikite mus ir valdykite. Na ir tokia legenda iš tikrųjų 9 amžiaus pabaigoje Riurikas su savo broliais Sinėjus ir Sveneldu įsikūrė Naugarde ir po truputį nuo šiaurės plečia link Kijevo. Galų gale aš jau smulkiau neminėsiu visos tos peripetijos apie Olegą, Igorį. Kas svarbu pažymėti, kad Kijevas iš tikrųjų tampa tokiu kaip centru ir galima sakyti, kad dažniausiai tas tokia ašis pietų ir šiaurės, kur iš Varegų link Bizantijos tu judi. Ir aišku, Kijevas yra nepaprastai svarbus Dniepro kelias, bet taip pat yra svarbi, mes turime suprasti, kad iš archeologinių labiau ir tokių pabirų istorinių žinučių rekonstruojamas kitas kelias tarp rytų vakarų. Galima sakyti, jis jau funkcionavo 8, 9, 10 amžiuje ir jis tiesiasi kaip toksai savotiška atskala nuo to didžiojo šilko kelio, kuris tęsiasi nuo tolimų ir rytų, nuo Kinijos per Vidurinės Azijos stepes ir per stepes jau mūsų rytų Europos regione būtent ta perkela buvo ties Kijevu. Tai Kijevas iš tikrųjų yra tokioje srityje, kur susijungia rytai, vakarai, šiaurė ir pietus. Todėl jis ir dabar, galima sakyti, taip teoriškai, čia galima sakyti, dabar irgi tapęs savotiškų pasaulio centru, kur sprendžiasi žmonijos ateities klausimas. Kijevas, pats pavadinimas irgi yra kilęs nuo tokio legendinio kunigaikščio Kijaus, kuris irgi taip pat, kaip panašiai Riurikas, čia tokie folkloriniai motyvai, kur trys broliai atsikelia ir kažką tokio kultūrinį kaip herojai svarbaus nuveikia, tai Kijus irgi buvo vienas iš vyresniųjų trijų brolių, kuris gyveno vienoje iš kalvų. Kijeviečiai turbūt galėtų ją net ir šiais laikais parodyti, nes kiek mes kalbame apie Lietuvą, kaip sunku rasti ką nors Gedimino kokį pėdsaką, Vytauto pėdsaką. Nu, Vytautas gerai, ką dar yra galima bakstelti, ten buvo Vytauto altorius, viską, bet kiek va tų senųjų tokių dalykų, kur Gedimino rasta, kur jo pėdsakus, labai yra sunkus dalykas. Tuo tarpu Kijeve, panašiai kaip Konstantinopolė, turbūt nebuvo kalvos, nebuvo vietos, kuri nebūtų apipinta legendomis, kuri nebūtų kažkuo reikšminga, nes ten istorija, ta tokia rašytinė istorija, tęsiasi, na, daugiau kaip tūkstantį metų ir ji buvo fiksuojama dėka, aišku, krikščionybės, dėl to, kad turėjo rašto kultūrą, tie dalykai išlieka ir jie tampa tokia gyvaja savastimi. Kijevas toks jau tampa, kaip iš kur tas Kijevas kaip visų Rusijos miestų, tai irgi yra paminėta, tiesiog mano minėtame būtųjų laikų pasakojime, kaip pats Olegas, vienas iš Riuriko bendražygių, pamatęs, kad tai yra toks miestas Kijaus įkurtas, kad čia tokia nebloga vieta, na ir paskelbė, kad čia bus miestas, kuris bus visos Rusijos miestų motina. Na taip iš tikrųjų ir yra nutikę. Jis simbolinę vertę ir simbolinę reikšmę turėjo jau tais laikais 10-me, 11-me amžiuje, taip pat ir vėlesniais laikais su tam tikromis pertraukomis, kai tas intensyvumas buvo nukritęs, apie tai gal truputį užsiminsiu. Bet kitas dalykas, kuris, na, pats miesto įkūrimas, pats Varegų įsikūrimas, jų politinės organizacijos diegimas, na, ir tokio civilizacinį virsmą, aišku, reikia sieti su Vladimiru, su didžiuoju Kijevo kunigaikščiu, kuris yra garsus tuo, kad įvedė graikiškąją krikščionybę Kijeve, na, ir, aišku, tapo vienu tokiu iš didžiausių Rusijos herojų, čia tikrai galima statyti vieną gretą su Konstantinu didžiuoju, jis neatsitiktinai taip pat yra vadinamas lygus apaštalams, nes vėlgi tokia kaip istorinė krikščioniška būtį iš tikrųjų atnešė tai Kijevo Rusija, ta pati valstybė per 100 metų, sakykime, tapo tarptautiniu mastu pripažinta, nes pats Vladimiras turėjo taip susiklošius palankioms aplinkybėms progą vesti Bazilijaus antrojo imperatoriaus
seserį Oną. Na ir čia buvo nepaprastai didelė garbė. Jis, aišku, tapo per tokią giminystę su imperatoriaus giminę. Tarptautiniu mastu pripažintas, tai yra vienas iš civilizacijai priklausančių asmenų ir tai buvo nepaprastai didelė garbė. Čia gali atrodyti taip, jog, nu, kas čia tokio. Bet jeigu Otonas pirmasis savo sūnui ten negalėjo išrūpinti Bizantijos princesės, jeigu ten Otonas antrasis savo sūnui vargais ten išrūpino ranką Otonui trečiajam, bet nesusitokė, nes Otonas trečiasis per anksti numirė. Tai visi tie dalykai rodo, kad net aukščiausios prabos geriausio kraujo tos diduomenės atstovai nebuvo taip paprasta tuoktis. Tai čia su Bizantijos imperatoriumi. Tai šiuo atveju jiems iš tikrųjų Rusijai buvo suteiktas didžiulis toks pasitikėjimo avansas. Ir vėlgi tas pats atsivertimas Vladimiro yra labai spalvingas, kaip jis nuo tokio palaido gyvenimo garsėjančio vikingų tapo uoliu krikščioniu, kuris iš tikrųjų diegė naujojo tikėjimo principus, bažnyčią statė, mokytis vaikus verti, dėl ko tėvai ne visi buvo patenkinti ir visus tos dalykus, na, be kurių mes ir šiuolaikinės civilizacijos neįsivaizduojame. Ir galima sakyti, kitas kunigaikštis, vėl kurį verta minėti, čia jis, aišku, statytas yra Švento Sofijos katedros, viešpaties išminties katedros, obortai Jaroslavas Išmintingasis, kurio epocha pažymėjo ne tik tai tokiais monumentaliais ir visam Stačiatikių pasauliui brangiais paminklais, kaip Kyvo Olų, tas Pečiorų vienuolynas, Kyvo viešpaties išminties katedra, bet taip pat ir rašto paminklais. Prie jo buvo pirmieji metraščiai pradėti rašyti. Metropolitui Ilarionui gyvo toks nuostabus pasakymas apie įstatymą ir malonę. Jau ta teologinė mintis, vienuolinis gyvenimas užgimė, tai iš tikrųjų, galima sakyti, va, tas 10-11 amžius tai yra Kyjevo klestėjimo laikotarpis. Kitas dalykas, vėlgi čia visko neišpasakosi, nenoriu aš taip idealizuoti, nes kaip istorikas aš nesu labai toks patogus, nes kartais pasakau ir tokių dalykų, kurie gali kokiai jausiai neskambėti, nes man atrodo visada, kad karti tiesa yra geriau negu saldus melas. Tai galima sakyti ir tie laikai nebuvo ten jau tokie be problemų, ten kažkokie, reikia prisiminti, kad aišku, jie turėjo visokius pavojų iš Pečenegų, iš Polovcų, tą Kyjevą turėjo ginti ir kaip nuostabu vis tiek, kaip žmonės vertino tą savo teritoriją, tą savo valstybę, kaip ir dabar tie, pavyzdžiui, gyvatės yra pylimai 10-11 amžiuje supilti, jie yra 5-6 metrų iki šių išlikę ir dabar netgi ten rusų tankai, kurie pamiršo apie tokius dalykus, kad jie yra ten buvo užstrigę, tai yra neįtikėtinai įdomus dalykai, pasirodo net ir tie Kyjevo Rusijos didvyriai, jų dvasios kovoja su Maskoliu užkariautojais. Kai mes tą Kyjevo Rusią sakome, tai reikia suprasti, kad čia buvo toksai yra istoriografinis terminas, sukurtas 19 amžiaus istoriko, tiesiog žmonės suprato, kad dėl Kyjevo tokios ypatingos simbolinės reikšmės reikia kažkaip tą valstybę pavadinti, kurios toksai centras buvo Kyjeve, na ir dėl to žmonės išrado tokį terminą, bet jis yra toksai naujadras, o šiaip tai vadinasi Ruska Zimlė, tai yra Rusia. Kyjevas, dažnai mes taip linkiai įsivaizduoti, kalbam apie didžiosius kunigaikščius, tai lyg tai būtų centralizuota valstybė, bet iš tikrųjų ta valstybė, nu niekas toksai vienvaldystė, tokie gal buvo tokie trumpesni epizodai ir čia su Vladimiru siejame, kuris buvo vienvaldis kurį laiką, su Jaroslavu išmintinguoju, bet paskui iš tikrųjų tas toksai didžiulis regionas nuo Haličio, nuo dabartinio, sakykime, Užhorodo iki Rostovo, iki Muromo, šiaurės rytų Rusija, tai buvo milžiniškas regionas ir ten, aišku, jokios centralizuotos valdžios nebuvo, bet buvo progos kurti atitinkamus miestus, kunigaikšties ir vėlgi čia dažnai kas žiūri tie, kas išauga tokie, kad nu, valstybė tai turi būti centralizuota, ten turi būti vienas kažkoks caras, kuriam visi turi paklusti ir visi melsis. Ir tai, aišku, tokia dalyka, kai tas santykinis vienvaldiškas dominavimas Kyjevo nusmunka, tai žiūri kaip tokia kaip šokia nuosmukį, kaip bet iš tikrųjų tai matai, kad tu klestėjimas, nes tu daug centrų gali rastis Naugardas kilti, gali tas pats Muromas, Suzelė, Vladimiras prie Kliazmos, gali Haličas iškilti, gali Polockas iškilti, viskas ir tai iš tikrųjų augimas iki pat galima sakyti pastebimas iki pat to nelemto Kyjevo Rusios užkariavimo, kai 1237-aisiais, 1240-aisiais metais mongolai užkariavo, čia buvo toks, aišku, didelis šokas to meto visiems gyventojams, nes atėjo tauta, apie kurią niekas iki tol nieko nežinojo faktiškai. Na ir tokį didžiulį užkariavimą padarė, galima sakyti, tada nuo Rusijos toks likimas tų tautų pradėjo eiti savais keliais. Ta maskvietiška Rusija taip ir liko tokia, pasižymėjo jos kunigaikščiai visų pirma savo tokiu
uolių tarnavimų mongolams, totoriams, savo naujiesiems šeimininkams. Tai čia yra toksai jau jų nu, toks jau pasirinkimas, toks apsisprendimas, dėl ko kai kurie rusų ideologai ir šiais laikais labai jau ten džiaugiasi, kad Aleksandras Neviškis, nes ten irgi buvo toks intrigantas, kuris ir savo brolį ten išdavė ir pasitelkęs totorius, lygiai tai sutvarkė jį, taip pat Ivanas Kalita ten su totoriais sėkmingai tverė 1327 metais triuškino. Na tai jie pasižymėjo tokiu servilizmu savo totoriams, na ir štai gavo tokią praktiką. Tai aš apie tą Rusiją daugiau nenoriu čia kalbėti, nes čia būtų visai kita kalba. Tik noriu pasakyti, kaip dažnai tas yra toks Rusija, tai tokia melo šalis, tokia melų persunkta civilizacija. Vieni dalykai yra skirti vidiniam naudojimui, kiti išoriniam naudojimui. Paskui ten patys savo tą melę susipainioja, ten žodžiu, vakariečiams tai ypač tada sunku yra suprasti, kas ten yra, nes iš tikrųjų jie patys dažnai nežino, kas yra, o iš tikrųjų veidą savo parodė ir parodo va, tokiais kritiniais atvejais, vat, koks vyksta vat, karas šiuo metu Ukrainoje. Tai galima sakyti, kad pasižiūrime, atrodo, Rusija. Na irgi, likti krikščioniška šalis viską, bet tie vakariečiai, kurie atidžiau tą civilizaciją tyrinė, na, tai mato, kad visa ta praktika, visa, kaip sakyti, tas elgesys, tas brutalumas, tas neišpasakytas žiaurumas, tai yra tos mongolų ir jų mongolų sukeltos traumos pasiekmė. Nu, tik visa ta išorė gali jau ten būti bizantiška, gali būti kažką, bet esmė yra mongoliška, totoriška praktika, kuri vienas dalykas jie įsisavino per savo servilizmą savo šeimininkams, o kitas dalykas pamatė, kad tai kitai efektyvu tiesiog kurti tokią vergų visuomenę ir ta vergų visuomenė iš tikrųjų yra, kaip matome, labai netgi pavojinga, ne tik tai ten viduje, bet gali, taip sakant, jos neapykantą kitiems pliūkštelti ir anapus jos kontroliuojamos teritorijos. Tuo tarpu Ukrainos žemės išgyveno tą kitą tokią epochą, nes pakliuvo į Lietuvos ir Lenkijos valdžią ir čia turėjo visai kitas sąlygas vystytis. Čia svarbu pabrėžti, kad čia buvo toksai kitoks režimas, tiek Lietuvos epochai dabar Ukrainoje iš naujo yra atrandama kaip laisva nuo tos totoriškos nu, betvarkės ir savivaliavimo, nes kunigaikščio, aš taip įsivaizduoju, koks Algirdas. Tai jis kūrė tokią imperiją, kuri buvo pagrįsta na, tokios plačios giminės, plačios šeimos bendradarbiavimo. Tai yra jis tos, kai prašo Svečiatikių metropolito savo valdomus, tai jis ne tik tai prašo tiems tai teritorijai, kurią jis tik tai valdo, taip, didžiai kunigaikštis, bet taip pat ir savo giminaičių Rusijos kunigaikščių teritorijams. Tai rodo, kad na, iš tikrųjų norėjo kurti tokią visai kitų pagrindų, tokio solidarumo ir bendradarbiavimo pagrindų, kas yra na, vėlgi taip savotiškai, galbūt bizantiškai, nes bizantiečiai imperatorius irgi įsivaizduoja, kad jis yra tokios na, kaip didelės valdovų šeimos tėvas. Tai gal Algirdas irgi tą patį imitavo. Ir čia daugiau tokia apie metapolitinį, iš tikrųjų, tokį autoriteto dominavimą kalbama. Čia ne apie kažkokias duoklės, ne apie kažkokius bizūnus, ne apie kažkokį niekinimą, kur ten ir brutalų tarpusavio elgesį. Dar svarbu pabrėžti, kad tas toksai režimas reiškia tokios na, teisinės sąmonės diegimą. Ir čia, aišku, vakarų civilizacija rodė didelį pranašumą, nes tos privilegijos, mums tai atrodo pirmieji dokumentai, kada čia 14 amžiaus pabaigoje atsiranda, dar kažkai atrodo tokie menki popieriukai, nu ką ten kelios eilutės parašyta, dar kažkai, bet tai iš esmės tai buvo žmogaus teisių pirmtakai, tai tos privilegijos. Tai vadinasi, kad ir tu bajoras gauni, tai yra didelis laimėjimas, kad tu teisės gauni. Tai jis vadinasi, kunigaikštis negali va, taip suimti nei iš jo, nei iš to, koks kaip tironas ten nuspręstų ir tu neturi jokios pasipriešinimo galios. Tai tu va, čia vakarietiškų institutų diegimas buvo labai svarbus ir tas jau aš nenoriu čia daug jūsų dėmesio užimti, iš tikrųjų kai ką turiu trumpinti ir tie dalykai, kodėl aš kalbu, kad atsiranda toksai abipusiškumas tarp valdomųjų ir valdančiųjų. Čia mums atrodo toksai vat, kontraktinis supratimas yra labai savaime suprantamas. Ne, dokumentai, tos privilegijos, rodantys tokį abipusiškumą, tai nebuvo savaime suprantami dalykai. Čia vėlgi yra tokio vakarietiško senjorų ir vasalo santykių bruožas. Tai yra tokia, man atrodo, esminė savybė, kai ir valdovas turi tam tikrų pareigų, ir valdinys turi tam tikrų pareigų.
O ten, mongoliškame, tame azijetiškame pasaulyje, tai valdovas, kaip sakykime, jokių pareigų iš esmės neturi valdinių atžvilgių. Valdiniai tik turi pareigas jo atžvilgių, tai yra tarnauti, paklusti, žodžiu, su jo valia sutikti. Ir tas, kas yra studijavęs bent jau dėl įdomumo Ivano Žiauriojo, siautėjimą jo ten psichopatinius išpulius, tai vat pamato tą tokią visuomenę, visiškai tokią demoralizuotą, visiškai negebančią tironui pasipriešinti, tai čia yra iš tikrųjų tokios vergų visuomenės bruožas. Tuo tarpu, jau lenkiu link kazokų, kurie irgi taip pat yra laikomi ukrainiečių valstybingumo tokiu kaip pagrindu šiuolaikiniai moderniai ukrainiečių tautai, tai man jie patinka dėl to, kad jų tokie idealai buvo laisvė ir lygybė. Ten, aišku, nebuvo, kad jie turėjo savo atamanus, etmonus, mes paprasčiau sakytumėm, nes kiekviena grupė turi kažkokį tai lyderį turėti, čia yra neišvengiama žmogiškoje tikrovėje, bet jie turėjo tokį supratimą, kad aš tau padedu, tu man padedi, ir yra tai bendri interesai, bendras veikimas, ir dėl to jie tokius nuostabius dalykus galėjo daryti. Kas tie kazokai, galima sakyti? Tie kazokai, aš pasitikrinau, kada jie pirmą kartą pasirodo, tai vėlgi pasirodo 1492 metais. Tai vėlgi čia toksai gal savotiškas dievo pirštas, kai 1492 metai buvo tokie ypatingi metai, nes pagal bizantietišką kalendorių tai buvo 7000 metai. Ir žmonės daug kas tikėjosi, kad net Velykų kitais 7001 metais nebešvesime, nes bus pasaulio pabaiga ir viskas, kam čia reikia. Tai žmonės tikėjosi, kad pasaulio pabaiga, bet kaip mes žinome, tais metais įvyko daug nuostabių dalykų. Naujas pasaulis buvo atrastas, rekonkista Iberijos pusiasalyje buvo baigta, o pasirodo, mūsų regione pirmą kartą buvo paminėti kazokai, kurie buvo tokie kaip laisvai veikiantis, nekontroliuojami plėšikai, kurie to laivą Dniestro upės žemupyje užpuolė ir dėl to Lietuvos didysis kunigaikštis Aleksandras turėjo aiškintis, ką ten tavo pavaldiniai bus pridarę. Kaip jie galėjo rastis, tai man vėlgi tas vat, ukrainiečių patinka toksai tas laisvės siekimas, kad jie daugiau kaip tokia socialinė jėga pradėjo rastis po Liublino unijos, kai didelės tos teritorijos atiteko Lenkijai ir vėlgi buvo tas toksai baudžiavinis palivarkinis ūkis įvedamas, valdovų ten bajorų didikų latifundijos kūriamos ir, aišku, kas nori būti baudžiauninku, kas nori, nenori ukrainietis būti baudžiauninku, jis bėga nuo ponų ir už Zaporožės, už tų Dniepro upės slenkščių kūrėsi, ten, kur sunku prieiti valdžios atstovams ir jie tokias kūrė savo tokias savotiškas komunas, tai žvejyba verčiasi, tai medžioklė, tai tokiais grobimais žygiais, nes vėlgi čia turime suprasti, kad gyventi atvirose stepėse, kur buvo Krymo totoriai, kur buvo netoli turkų osmanai, tai buvo labai krikščionims pavojinga, nes mes dažnai pamirštume, dabar ta visa žiniasklaida yra ir šiaip mūsų turbūt vaizduoti prieaudrinta tokių dalykų apie tos juoduosius vergus, kurie buvo eksportuojami iš Afrikos ir importuojami į naują pasaulio Ameriką, bet lygiai taip pat daug vergų labai yra paimta iš Ukrainos stepių, iš Baltarusijos, iš Lietuvos žemės, musulmonų pasaulyje visada reikėdavo tų vergų ir ten Mykolas Giletuvis, kaip yra aprašęs, kad ten tiek žmonių išveda, kad jau ten vietiniai Krymo žydai stebėjus, ar dar yra pasiūstant tų žmonių. Taigi jie kūrėsi tokioje savotiškai kazokai, tokioje niekieno žemėje. Ir čia man vėlgi prisimena truputį kaip ir lietuviai savo laiku. Nuo 13 amžiuje taip, iš visų pusių, taip, buvo sunkitas prieinamas kraštas. Buvome truputį nuo šaly, bet buvo privalumas, galėjome išsaugoti, mūsų protėviai galėjo išsaugoti tokį, kaip sakykime, tą tokią laisvės dvasę, nepasidavimo svetimšaliams dvasę ir tas, man atrodo, yra labai gerai ir pamokamai. Lygiai tą patį tipologinį panašumą aš įžvelgiu tiesiog ir kazokams kūrintis. Ir jie ten, aišku, su Lenkais turėjo daug reikalų, nes Lenkai irgi norėjo dominuoti, irgi didinga valdyti linkusi ir dominuoti tautą. Tai dažniausiai pasitaikė jau 16 pabaiga tie sukilimai ir dažniausiai, kaip vis tiek Lenkijos ir ta samdinių kariuomenė sutvarkydavo tuos kazokus, bet kai jau prasidėjo vadinamas Chmelnyckio sukilimas 1648 metais, na tai privedė tą valstybę abiejų tautų respublikos beveik iki žlugimo ribos. Ir čia man vėlgi labai
taip skaudu, aš suprantu, kad ir to meto valstybininkai, Lenkijos Lietuvos valstybės turėjo racijos nemėgti ten tų kazokų, bet aš lygiai taip pat puikiai suprantu ir kazokus, kurie patirdavo neteisybę, smurtą, nesiskaitimą ir aišku, tada jau toksai Chmelnickis ten buvo pats užgautas, paniekintas, na ir aišku, va, tas nepasitenkinimas jis kaupėsi ir sprogo tokiu kazokų sukilimu, kuris galėjo atnešti tai pačiai tą pražydį abiejų tautų respublikai. Čia vėlgi aš taip sakau ir taip linguodamas galvą, o jeigu būtų kažkaip va, tas tuo metu valstybinis elitas, na, ne tik kad abiejų tautų respublika, būtų trijų tautų respublika, tai įsivaizduokit, kokia būtų galybė, jokia Rusija nepaimtų, nes tas Rusijos toksai veiksnys kartais mūsų istorikų yra perdodamas. Tiesiog mes nemokėjom, nepavyko taip susiorganizuoti, nes jeigu būtų Lenkiai, Lietuviai, Ir dar Rusėnai, kaip ten Baltarusių, Ukrainiečių gal neskirkime, na tai tiesiog būtų nepaimama ta valstybė ir mūsų istorija turbūt būtų pasisukusi visai kita vaga. Ta istorija tokia permaininga tų kazokų, jiems iš pradžių labai gerai sekėsi, jie ten 1648 metais Lenkus mūšė, ten Lvovą buvo apgulę, viską jau tas pats Chmelnickis norėjo kaip visos Rusijos valdovas prisistatyti, jau norėjo, kaip sakyti, atrodo, pergalės pakilėtas, tu gali dangų pasiekti. Bet viskas yra daug sunkiau. Lenkų valstybė pasirodė ne tokia paprasta, ne tokia silpna. Tie patys sąjungininkai, Krymo totoriai ten irgi taip nenorėjo, kad ukrainiečiai, kazokai taptų tokia galybė, kuri keltų jiems grėsmę. Tai jų toksai vinguriavimas tų pačių Krymo totorių privedė prie to, kad patys kazokai nuo Lenkijos samdytosios kariuomenės patirdavo pralaimėjimą. Na ir ką jiems nieko kito nebuvo, kaip kreiptis į Stačiatikių valdovą, į tą Rusijos carą Aleksejų, na ir pripažinti jo viršenybę tokią suverenitetą, lojalumą jam išpažino, nu, po tavo aukšta ranka mes kaip pavaldiniai, kaip lojalumą išpažinsime tau. Ir, aišku, tas toksai komplikuotas Pereslavlio sutarties tekstas buvo pasirašytas 1654 metais. Jie ten norėjo savo laisvės, privilegijas, žodžiu, pripažinti, kad jie tik būtų apginti nuo Lenkų. Ir čia, galima sakyti, nuo to laiko užsimesgė tas toksai mirtinas ryšys tarp Ukrainos ir Rusijos. Jie ukrainiečiai buvo tokioje geopolitinėje padėtyje, na, persilpni. Tiesiog priešinis ir prieš Lenkus, ir nuo Rusijos išsisukti ir dar kažkaip, na, jie buvo to požiūriu per silpni, per daug susiskaldę, na, ir turėjo pripažinti tą Rusijos caro suverenitetą. Bet čia nieko baisaus, vėlgi, čia reikia turėti omeny, kai mes sovietiniai, kas dar sovietmetyje gyvenė, tai gal atsimina, kaip ten švęsdavo tą ukrainiečių, rusų, ten baltarusių tautų vienybė, ten, žodžiu, ir, aišku, rusams vadovaujant ir ten viską tokius dalykus. Tai, aišku, ten būdavo labai dažnai perlenkimi tie dalykai didžio rusiško šovinizmo naudai. Bet ką galime matyti, kad ukrainiečiai, taigi vėlgi, čia tas skirtingas interpretavimas, jie kaip laisvi žmonės, gerai tais laikais, na, mes galim pripažinti, kaip Etmono valdžia pripažįsta eilinis kazokas, bet jis savo kaip žmogiškojo orumo neatsisako. Lygiai taip pat ukrainiečiai, tie kazokai traktavo, tai yra kaip kontraktinė susitarima, kad mes pareigas turime tam tikras, o tu ir turi pareigas mūsų atžvilgiu. Tiesa, jie ten irgi davė priesaką, jie tikėjosi, kad tas pats Rusijos caras duos priesaką. Nu, bet paaiškino Maskoliai, kad mūsų caras neduoda jokių priesakų savo pavaldiniams. Tai rodo, kad iš tikrųjų buvo tokia, ten visai kitokia politinė kultūra, kurios tam tikri bruožai nesunkiai yra atsikami ir šiais laikais. Paskui jau po tos sutarties, ten buvo toks Vyhovskis, Tihadžačio sutartis, kur jau buvo bandomas išsisukti iš tos Rusijos tokios priklausomybės, nes Rusai ten nelabai ten skaitė su tais kazokais, ten buvo pagrindo sakyti, kad jie savo kontrakto dalį, tas Rusijos caras ten sulaužė viską, na ir buvo visokiausių tokių sukilimų, judėjimų, stengiantis tą pačią kairę krantę ir dešinę krantę Ukrainą, tai dešiniajame Dniepro krantėje, kairiajame krantėje išlaikyti kaip vieno etmonato sudėtyje. Ir čia vėlgi vyksta toksai, jau tada prasidėjo tokios didelės geopolitinės varžybos tarp Lenkijos ir Rusijos. Ir po iš esmės tokių nesėkmingų bandymų tas hetmanatas buvo pasidalintas į Rusijos dalį ir Lenkijos dalį. Vėlgi čia, taip man keisva, tas toksai Lenkų, tas onoras, tai tik šlėktiška tauta, na, nerodė vis dėlto tas tuo metu politinis elitas tokio, na, kaip gebėjimo įsiklausyti ten, kad ir jas stačiatikiai buvo, nu gerai, ten karšti katalikai, tie karšti stačiatikiai, bet įmanoma kažkaip būtų rasti. Ne, jie to nerodė tokios vaizduotės, neturėjo tokios vaizduotės toliau siekiančios.
Ir ta Ukraina buvo iš esmės va taip pasidalinta ir tas pasidalinimas, kai kuriais atžvilgiais čia irgi būtų kita kalba, yra pastebimas kultūrinių įsivystymų ir panašiai iki pat šių dienų. Tas karas, kuris minėjo 17 amžiaus viduryje, kurį mes geriausiai žinome kaip tvanų laikotarpį, taip pat privedė ir prie tam tikrų bažnytinių pasikeitimų, kai tas pats Kijevo metropolija buvo atiduota laikinai Maskvos patriarchatui. Ir vėlgi čia ta Rusija labai jau kaip savotiškai interpretavo ir tik tai šiais mūsų laikais išaiškėjo, kad kai Ukraina kaip susikūrė kaip savarankiška valstybė, o tada išaiškėjo, kad tas dokumentas reiškia, iš tikrųjų, jeigu taip nuskaitai atsargiai ir taip interpretuoja taip, kaip viskas jame parašyta, kad tai buvo tik tai laikinai deleguotos tam tikros teisės Maskvos patriarchatui, Konstantinopolio patriarchato dėka, nes jis negalėjo ten vykdyti tos visos sielovadinių savo pareigų, kai buvo priešiškoje valstybėje rezidavo, tai yra Turkijos Osmanų imperijoje. Na ir dabar, ką padarė Baltramėjus, Konstantinopolio patriarchas Baltramėjus visai neseniai, 2019 metais sausio mėnesį, tai yra žygdarbis, tai yra didžiulis laimėjimas ir va dėl to, galima sakyti, tai yra toksai simbolinis smūgis tam rusiškojo pasaulio idėjai, kuris, man atrodo, iš dalies ir paaiškino tą tokį desperatišką rusų imperialistų siekį parklubdyti ir sunaikinti Ukrainą. Kiti dalykai, aš jau tiesiog baigsiu apie tą Tarasą Ševčenką, apie kitus autorius nekalbėsiu, bet jų tas atradimas, sakykime, tos ukrainiečių kalbos grožio, raštijos, viską, man labai primena ir mūsų tautinio atgimimo laikotarpį, tas laikotarpis, Daukantas, Stanevičius, kiti mūsų tautinio atgimimo šaukliai. Galima tokias gražias paralelės rasti tarp ukrainiečių ir lietuvių. Ir dabar aš tiesiog gal baigsiu kaip istorikas kalbėti. Man atrodo, kad tie tokie baisūs įvykiai, kuriuos mes stebėme, matome, tai vat, man atrodo, kad jie, tas rusų toks brutalumas, žiaurumas, istoriniuose šaltiniuose yra tų dalykų, ką jie dabar daro, tai gal masiškiau, bet irgi, kai ten 5 ar 15 tūkstančių gyventojų per baudžiamą ekspediciją išžudo, ką tai labai gražiai, tai primena, kad tame, kaip sakyti, rusiškame imperializme daug kas nesikeičia. Ir man atrodo, vat, tokie veiksmai, kuriuos mes darom, matom Ukrainai, nu, tai rodo, kad iš tikrųjų velnės egzistuoja. Ir kad Rusija, kaip tokia politinė organizacija, yra tapusi tokio antikristo įrankiu, kuris gali labai, kaip sakykime, daug žalos pasaulio pridaryti. Bet kitas, iš kitos pusės, žiūri tai ukrainiečiai, jau vis tiek stebuklai yra padarę, tai jų tas pasipriešinimas, jų kova tai rodo, kad Dievas taip pat yra. Kad taip pat yra ir jis per savo ištikimus žmonės veikia. Ir aš taip įsivaizduoju, kad aišku, yra ta Belialo, tų visų demonų kareivėje, taip pat kaunasi su Arhangelo Mykolo ir gerųjų angelų kariauna danguje kaunasi. Ir mes jiems turime padėti ir materialiai, bet taip pat ir maldomis, nes čia iš tikrųjų yra tokia metafizinė kova vyksta tarp gėrio ir blogio. Ir mes tikrai turime dėti visas pastangas, kad gėris laimėtų. Ačiū. Dėmesį. Na tai čia aš nebūsiu pranašas, aš čia daugiau kaip tokia intriga norėjau pateikti, aišku, kad kada ukrainiečiai laimės, tada ir bus. Tikėkime gal iki vasaros jau pabaigos tas dalykas įsispręs, bet čia turbūt bus ilgiau ta visa kova, nes iš tikrųjų reikia tą egzorcizmą tokį Rusijos padaryti. Aš labai taip nemalonu, kad dabar jau tik tai gali būti chirurginis, man atrodo, sprendimas, tai yra karinėmis priemonėmis galima tą tokią velnišką mašiną su išvesti iš rikiuotės ir kažkas turi būti pakeista, nes kas, jeigu stebėt, Lenkijos premjeras sakė, kad tai yra ideologija pavojingesnė negu Hitler ir Stalinas turi iš esmės daug tiesos, nes tai yra parodija ir netgi dar iš tos pačios krikščionybės kažkaip, tai pasibjaurėtino, net koks Hitleris, tai jis buvo bent jau pagonis, bent jau kažkoks, buvo antikrikščionis, žodžiu. Stalinas yra taip pat buvo krikščionis, o šitie apsimetinėje, būdami, kaip sakyti, tikrai antikristo tarnais, tai čia iš tikrųjų tokios bjaurasties ir tokios blasfemijos, nu, pasaulis tikrai dar nėra matęs, nes ten iš tikrųjų minios milijonai žmonių yra
yra išprotė ir kaip jos ten, žodžiu, į protą sugražinti, tai nes yra elementarus dalykas. Aš dabar irgi gal turbūt daugiau papasakos, bet aš irgi spręsdavau, kai istorikai, ar Rusija priklauso Europos civilizacijai ar nepriklauso. Man atrodo, kad nepriklauso, nes vis tiek Europos civilizacija, jeigu priklauso, tai turi būti kažkaip Jeruzalė, Atenai, žodžiu, ir Roma. Roma tai teisinė turi būti tradicija, taip. Tai yra teisės, yra tarptautinės sutartys. Visos sutartys, vadinasi, nubrauktos dabar iš Rusijos pusės yra. Yra kažkaip Atenai, tai filosofinė tradicija, tiesa, melą atskirti, nėra tokių dalykų. Nu, o kas iš tikėjimo, tai yra tik tai jau parodė, yra likusi, man atrodo, ten patriarchatė, jeigu kagabistas agentas yra patriarcho Maskvos, nu, tai ką ten kalbėti ir ką jis kalba ir ką jis daro, tai yra nu, pasibaisėtini dalykai. Tai va, tai sakau, kada Tomas gavus, kada ukrainiečiai laimės. Tai va, gaila man irgi, kad mes tokios, va, žiūrim, mes atrodo, kaip tokios rytų ir vidurio Europos politinės bendruomenės, man atrodo, ta situacija adekvačiau suprantame, o kas liečia vakarus, man atrodo, ir prancūzus, ar kokius vokiečius, tai aš kaip pasigendu tokios kryžiaus žygių dvasios, va, nėra, nes jeigu tokia neteisybė būtų kokiame ten 11, 12, 13 amžiai, nu, tikrai daugiau tų vakariečių skubėtų į pagalbą mušamiems, nekaltai žudomiems žmonėms. O čia matome tokį, nu, turime, kad turime, bent jau paramą kažkokią daro, jau ir taip, bet tokios kaip kryžiaus žygių dvasios aš labai pasigendu vakaruose.